turiu refliuksą, omeprazolį, seniai jau jokių nevartoju. Vartoju rytais linų sėmenų aliejų, probiotikus, avižų raugą, taip pat turiu didelį potraukį saldumynus. Kas gali įtakoti ir kokius tyrimus reikia atlikti. Taip pat dėl B grupės vitaminą vartoju mėlių dribsnius ir kartais geriu magnį. Tai va, aš kaip minėjau, ne, tiek probiotikais problemos neįspręsim. Ne, refliuksas būna dažnai susijęs su pilvo pūtimais. Labai dažnai. Čia viskas dėl to spaudimo iš apačios. Tai va, pavyzdžiui, nėštumo metu, dėl ko moteris susiduria labai dažnai su refliuksu, dėl to, kad spaudžia. Nespaudžia vaisius, kuo toliau, to stipriau pasireiškia. Bet čia toks pat procesas. Jeigu jūs susidurite su pilvo pūtimais, tos dujos spaudžia, jums tie vožtuvai prasidaro, yra užmetimas. Ir jeigu turite potraukį saldumynams ir jeigu turite saldumynams, tai tada žiūrėčiau atsparumą insulinui ir žiūrėčiau, ar nėra kandidozės. Nes kandidozė žarnyno, jį labai įtakoja mūsų per tą žarnyno ir smegenų ryšį įtakoja mūsų elgesį, šeimininkų elgesį ir gali įtakoti potraukis miltiniams patiekalams ir saldumynams. Kartais mums, pasiseka ir koprogramai galim pamatyti grybelius ir sporus. Bet koprograma nėra labai jautrus tyrimas, kad žiūrinuoti tiksliai, nėra kandidozė ar ne, todėl visada žiūriu, kaip ar yra simptomatika, ar yra koprograma, jeigu yra, tai tada taip, jeigu nėra, vis tiek galim padaryti išvadą, kad gali būti susijęs su kandida.